Malonu visus matyti. Nežinau kaip jūs, bet mano širdis ištroškusi Jėzaus ir kažkaip užsisukus gyvenime tas alkis Dievo, troškulis Jėzaus, jis jaučiasi ir aš labai džiaugiuosi, kad šiandien mes galime susitikti ir kalbėti apie Jėzų, kalbėti apie tą avinėlį, kuris atėjo. Ir pakalbėkim, Mesijas, Kristus, gelbėtojas, išganytojas, kas jis toks ir kodėl jis yra reikalingas, kodėl jis atėjo. Jėzus atėjo į to laikotarpiu, kai Izraelio tauta jau kelis dešimtmečius buvo pavergta ir okupuota Romos imperijos, buvo sunkus laikai, tauta buvo angiama, dideli mokesčiai, smurtas, žūdimai, žiaurumas. Tai yra nepavydėtina padėtis. Ir visai nenustabu, kad žmonės norėjo iš to išsilaisvinti. Žmonės norėjo laisvės, žmonės norėjo gerovės. Ir būtent todėl Jėzaus mokiniai ir žmonės, kurie buvo aplinkui, jie norėjo, kad Jėzus juos išlaisvintų iš tų aplinkybių, kuriuose jie buvo. Kad Izraelis vėl taps stiprus, kaip karaliaus Dovido laikais, bus galinga valstybė. Ir mes matome per Jėzaus tarnystę, žmonės dažnai ieškojo jo, nes galėjo iš jo kažką gauti, pavyzdžiui, duonas. Jie galbūt norėjo pamatyti stebuklus dėl pramogos. Religiniai vadovai, jie bendrai nebuvo sužavėti to, kas dedasi ir jie labai bijojo dėl savęs, dėl savo vietos, jie pavydėjo, jie galvojo, kad romėnai kažkaip su to, kaip su maištu tvarkysis ir jie praras valdžią. Ir daugybė kartų aplinkiniai, kurios Jėzus vadino savo, kaip savosius, savieji, parodė, kad jiems reikia kitokio misijo, kitokio gelbėtojo, kuris pagerintų gyvenimo kokybę, išspręstų fizinius skausmus. Ir pagalvokime, kaip dažnai mes laukiame iš Dievo kažko panašaus. Kažkokios žemiškos gerovės, aplinkybių, kažkokių emocijų, galbūt lengvesnio gyvenimo, galbūt saugumo, galbūt dar kažko. Ir galbūt mes netaip jau reaguojame karštai evangeliją, kai ją girdime, mums atrodo, kad na, Jėzaus auka, tai kažkas jau seniai girdėto, savaime suprantama. Galbūt šitos velykos, jos tokios, na, įprastinės, kaip jau daug metų ir tai kažkaip nublunka. Jėzaus auka, jinai tampa nebe taip vertinama galbūt, nebe taip mylima, nebe tokius jausmus mumise sužadina. Bet pamastykime apie, kodėl atėjo Jėzus. Jėzus kaip Mesijas, Kristus, gelbėtojas, jis atėjo pasiimti mūsų nuodėmes ant savęs. Kad mums būtų atleista, kad mūsų santykiai su Dievu būtų atstatyti. Nes nuodėmė jinai sugriauna mūsų santykius su Dievu. Ir iš tikrųjų tai yra kiekvieno žmogaus didžiausias poreikis. Atstatyti santykius su Dievu. Kad jo nuodėmės būtų atleistos. Šiandien mes žinom, kad žmonija ypatingų būdų laukia išsigelbėjimo iš koronavirusos, pandemijos, laukia atlaisvinimų, apie tai kalbama, naujienose kas kart būna net menkiausia žinia apie vakcinos veikimą, ar tai teigiama, ar tai neigiama. Ir mes nuolat, kad žmonės susikoncentravė tai, tarsi tai būtų didžiausias žmonijos poreikis, kad koronaviruso nebūtų. Ir pažiūrėkime, kodėl atėjo Jėzus. Mes vadinam avinėliu, mes gėdojam dabar, mes skaitėm Izaijo pranašystėje. Ir Jonas Krikštytojas, kada jis pamatė Jėzų, jis nepasakė, štai Dievo karžygys, kuris nugalės Romą. Jis nepasakė, štai Dievo gydytojas, kuris išnaikins visas ligas. Jis pasakė, štai Dievo avinėlis, kuris naikina pasaulio nuodėmę. Taip jis pasakė žmonėm, atkreipkit dėmesį,
Jis tas, kuris naikina nuodėmę. Ir avinėlis tai Izraelio tautoj dažnai buvo naudojamas aukojimui. Ant jo uždėdavo ranką, kitaip tariant, tai perdodavo nuodėmę ir tas gyvūnas jis buvo papjaunamas. Ir tokiu būdu tai tarsi žmogaus nuodėmė užsidėdavo ant to gyvulio ir bausmė tekdavo gyvuliui, o ne žmogui. Ir vėlgi tai nurodo į Jėzų, nes Jėzus atėjo mirti ant kryžiaus ir ta mirtis ant kryžiaus tai buvo kaip auka. Jis buvo kaip tas avinėlis, ant kurio buvo uždėtos mūsų nuodėmės ir jis buvo nužudytas. Ir visos tos aukos jos nurodė į Jėzų. Ir įdomu, kad mes 53 skyriuje, kurį man tas skaitė, mes matome, kad ten labai daug kartojasi, kokius 8 kart, nuodėmė, nusikaltimas, kaltė ir Jėzus atėjo tai panaikinti. Taip pat avinėlis jis nurodo į dar vieną įdomų dalyką. Aš norėčiau, kad mes atsiverstume, kas turite Biblijos 22 Evangelijos pagal Luką skyrių. Mes šiek tiek pabūsim Evangelijoje pagal Luką. Ir 22 skyriuje Evangelija pagal Luką ten parašyti tokie žodžiai. Pirmoji lūtei. Atėjo neraugintos duonos šventė, vadinama Pascha. Rusiškai net Velykos ir yra Pascha, taip vadinasi ir angliškai Passover, ir žydiškai Pesach. Antroji lūtė parašyta, aukštieji kunigai rašto žinovai ieškojo būdo nužudyti Jėzų, nes bijojo žmonių. Jie norėjo tą padaryti slapčia, bet jie ieškojo, kaip nužudyti Jėzų. Ir pažiūrėkite 7 lūtę. Atėjo neraugintos duonos diena, kada reikėjo pjauti Paschos avinėlį. Jie turėjo ieškoti avinėlį, bet jie ieškojo Jėzaus, taip vykdydami pranašystę, kad jis yra tas tikrasis avinėlis. Ir bendrai tai buvo tam tikras ženklas, tai buvo tos šventės viena iš esminių dalių, kada jie papjaudavo avinėlį, prisimindami, kas vyko, kada Dievas jos išvedė iš Egipto, Izraelio tautą. Kada paskutinė neganda buvo pirmagimio mirtis ir Dievas pasakė, papjaukite avinėlį arba užjūką, patepkite durų staktas to krauju ir tada, kada mirtis eis ir užeidinės į kiekvienus namus, į mir žmonės, mirtis aplenks jūs, nes jūsų namuose jau yra mirtis, avinėlio mirtis. Ir taip jūs išsigelbėsite. Ir tas žodis Pesach, Pascha, tai yra praeina pro šalį, reiškia. Ir visa tai nurodo į Jėzų, nes apaštalas Paulius, laiške korintiečiams, pirmam, sako, jau paskirstas mūsų Paschos avinėlis Kristus. Taigi mirtis, dievo rūstybė už mūsų nuodėmes praeina pro šalį. Jinai nepaliečia tų, kurie tiki Jėzaus auką. Tai yra, Jėzus paukojo save tam, kad dievo rūstybė nepaliestų mūsų. Jis prisimė tą rūstybę ant savęs. Jis yra tas avinėlis, į kurį nurodo visi tie įvykiai ir visa šita šventė. Ir mes matome tai aiškiai, kad jie turėjo papjauti avinėlį surast ir jie ieškojo Jėzaus, kad nužudytų jį. Ir dėl šių priežasčių mes vadiname, tai yra Dievo avinėlis, Jėzus Kristus, jis yra Dievo avinėlis, per kurį atleidžiamos nuodėmės, jeigu mes tikime jo auka. Ir Dievas mus priima kaip savo sūnus, kaip savo dukteris, mūsų santykį atstatomi per Jėzų Kristų. Būtent dėl šios priežasties, kada Jėzus kabėjo ant kryžiaus, jis galėjo pasakyti atleisk jiems tėvę, nes jie nežino, ką daro. Čia 23 skyrius, 34 eilutė, vienas iš Jėzus šūksnių, kada jis buvo ant kryžiaus. Jis sako, tėvė, atleisk jiems, nes jie nežino, ką daro. Taigi, pas Jėzų atleidimas, jis yra užtarėjas. Ir aš noriu jūs paprašyti užmerkt akis. Ir pagalvot apie savo širdies norus, apie tam tikrus troškimus, svajonės, kurias jūs turite, galbūt ne dabar, bet savaitės bėgėje,
apie ką jūs mąstate, ko jūs norėtumėte, galbūt kažką nuveikti, galbūt kažką pasiekti gyvenime, galbūt kažką patirti. O dabar įsivaizduokite, kad jums liko gyventi tik šį dieną ir daugiau nieko. Ir teks susitikti su Dievu. Žinote, daug dalykų yra mūsų širdžių norų ir pageidavimų sąraše. Bet mirties akivaizdoje šitas sąrašas susiaurėja iki vyro. Pažiūrėkite 23 skyriuje 42 eilutę. Šalia Jėzaus buvo du nusikalteliai. Vienas plūdo jį, jis ieškojo kito misijo. Jis sakė, jeigu tu esi Kristus, jeigu tu esi misijas, išgelbėk save ir mus. Jis norėjo nulipti nuo to kryžiaus. Jis sakė, Jėzau, jeigu tu misijas, tai padaryk, kad aš nueičiau nuo kryžiaus. Rašto žinovai irgi sakė, jeigu tu Kristus, tai tu nueik nuo kryžiaus. Ir mes patikėsime, jie kitokia misija. Bet vienas nusikaltelis pamatęs, ką Jėzus kalba, ką jis daro, jo charakterį. 42 lūtė jis pasakė, viešpatė, prisimink mane, kai teisi į savo karalystę. Jis suprato, kad pas Jėzų yra atleidimas, pas Jėzų yra išgelbėjimas, sutaikinimas, kad jo nuodėmės jis pripažino, kad mes piktadarėjai, o šitas žmogus Jėzus, jis yra teisusis. Ir Jėzus atsakė, iš tiesų sakau tau, šiandien su manimi būsi rojuje. Koks atsakymas galėtų būti keidžiamesnis? Tavo banko sąskaita 100 milijonų dolerių. Ir kas? Tu daugiau nebesirgsi jokiom lygom. Koronavirusas tavęs nepaveiks. Ir kas? Man liko kelias valandas gyvent. Man viso to nereikia. Man reikia atleidimo. Jeigu šiandien tu klausai ir tavęs legia tavo nuodėmės, tu nori susitaikyti su Dievu, priimk Jėzų, patikėdamas Jo, kad tavo nuodėmės buvo uždėtos ant Jo kaip ant to vinėlio. Ir tas avinėlis, Jėzus Kristus, buvo nužudytas. Dievo rūstybė, kuri turėjo atitekti tau, atiteko jam ant to kryžiaus. Patikėk to, kaip tas nusikaltelis, kuris buvo ant kryžiaus ir kuris šaukėsi Jėzaus pagalbos ir atleidimo prašė. Nes kitas neprašė, kitas atmetė. Ir trečio nėra duota. Arba priimt, arba atmest. Atstumt. Jeigu tu susitaikęs su Dievu, jeigu tu patyręs tą atleidimą, pasiimk savo visų norų, lūkesčių, troškimų, visą tą sąrašą, padėk ant svarstyklių ir ant kitos pusės padėk atleidimą, santykius su Dievu, kurios atstatė Jėzus ir žiūrėk, kaip šitas antras dalykas atsveria tos visus pirmosius, tarsi ten nieko visai nebūtų. Broliai ir seserys, mes turime patį didžiausią dalyką. Mes esame laimingiausi žmonės. Mes turime atleidimą ir santykius su Dievu. Ir kas gali būti svarbiau? Kas gali būti daugiau? Mes esame laimingiausi žmonės. Ir mes galime drąsiai su viltimi žvelgiant į ateitį kartu su 32 psalmės autorium pasakyti. Palaimintas, kuriam neteisybės atleistos, kurio nuodėmės padengtos. Palaimintas žmogus, kuriam viešpas neįskaito kaltės, ir kurio dvasio nėra klastos. Dievas mėgsta atleisti. Jam patinka tai. Jėzus atėjo tam, kad mums būtų atleista. Todėl priimkime šį atleidimą. Džiaukimės juo. Mėgaukimės juo. Šlovinkime tą vienėlį, kuris yra vertas. Nes jis davė mums didžiausią iš įmanomų palaiminimų ir džiaugsmų. Amen.